Tęsime laidą toliau, taigi tęsiantis karui Ukrainoje. Vis daugiau pastebima įvairiausių iniciatyvų raginančių aukoti Ukrainai ir ukrainiečiams. Ir yra to pačiu ir nuogąstavimu, kad štai galbūt ir ne visi pagalbos metodai yra patikimi. Tai kaip atsirinkti, kada parama, kurią teikėte, kurią aukojate, tikrai pasieks tuos, kam jis skirta. Kalbame su aukojimo internetu, portalo Aukok.lt vadove Giedrė Šapaitė Šilinskienė. Sveiki. Sveiki. Tai užsiminiau jau, kad organizacijų siūlančių, kad gali nuvežti paramą, kad jie renka, yra labai daug. Kokių rizikų yra, kai na, žmonės taip jautriai žiūri į įvykius Ukrainoje ir tuo pačiu tiek daug skirtingų pasiūlymų mato? Tikrai labai džiugina rekordinis lietuvių gerumas ir dosnumas. Niekada per visą Lietuvos istoriją mes nesame turėję tokių aukojimo skaičių. Lygiai taip pat labai daug organizacijų, nevyriausybinių ir pavienių asmenų ir kitų neformalių grupių ragina ir kviečia aukoti. Na ir tikrai žada skaidriai tą paramą panaudoti. Bet be jokios abejonės vienas kitas šaukštas deguto gali pagadinti visą šitą na, gerumo medų ir tikrai galima ir netgi sakyčiau, na, atsakinga būtų karts nuo karto ir įsivertinti ir įsitikinti, ar ta organizacija veikia skaidriai. Ir o kaip būtų, tai galima padaryti? Taip, būdų tikrai yra. Visų pirma, turbūt pat paprasčiausias pasižiūrėti internete, paieškoti internete informacijos apie tą organizaciją. Ar jinai turi interneto svetainę, ką jinai komunikuoja socialiniuose tinkluose, kokia yra jos veiklos istorija. Ar jinai yra va, tik šviežiai įsikūrusi ir nelabai kas gali na, ir pasakyti, ką jinai anksčiau beveikė, o gal jinai veikia jau 10, 15, 20 metų, turi daug patirties padedant na, stokojantiesiems ir dirbant su humanitarinėmis, įvairiomis humanitarinėmis krizėmis. Lygiai taip pat galima paieškoti informacijos apie organizacijos vadovus ir pagrindinius asmenis. Ar nėra buvę kažkokių na, reputacijos ar kažkokių na, neskaidrumų jų istorijoje. Galų gale labai svarbu pasižiūrėti, o kaip organizacija komunikuoja, kur jinai tą paramą leidžia. Nes patikimos didelės ir tikrai išmanančios savo darbo organizacijos žino, kad jos privalo, tai yra jų prievalė periodiškai, kaip įmanoma dažniau, atsiskaityti savo aukotojams. Kiek jos surinko pinigų, ką jos už tos pinigus įsigijo, kokią pagalbą suteikė. Karts nuo karto, na, net ir na, iš nuotraukų net matosi, kad tikrai yra vaistai nupirkti arba humanitariniai paketai arba dar kažkokie dalykai. Nors kartais ir tos nuotraukos galbūt gali būti ne visai tikros arba suklastotos. Matyti, ir čia taip vien tik tuo pasitikėti nereikėtų. Tikrai taip, bet tai turbūt rinkinyje su visais, visa kita informacija, visais kitais duomenimis tai galėtų būti arba raudona vėliavėlė, kad kažkas čia neaišku, jeigu tos informacijos nėra, o galbūt, jeigu visi kiti duomenys atrodo patikimi ir tai gali tuos šešėlius mūsų abejonių šiek tiek ir prasklaidyti. Labai svarbu taip pat, kokių kanalų ir kokiu būdu tas kvietimas paremti mus pasiekė. Jeigu mes tiesiog socialiame tinkle pamatėm, kad kažkas pasidalino kvietimu paremti, tai klausimas, o ar mes pažįstame tą žmogų, ar mes žinome kažką, galbūt ir to žmogus mes galim paklausti, ar tu pasitiki šitą organizaciją, ar tu asmeniškai pažįsti tuos, kurie ten veikia. Prieš, man atrodo, kokį gerą mėnesį yra buvę ir tokių istorijų, kai na, sukčiai apsimetė žymiomis organizacijomis su aukų dėžutėmis vaikščiojo po butus ir rinko paramą. Tai truputėlį sąskaitos numerį pakeičia, ar ne? Visiškai teisingai, taip. Tai šitoje vietoje irgi labai svarbu žinoti, kad organizacijos labai aiškiai, na, komunikuoja ypač didžiosios organizacijos, jos nevaikšto po butus, jos nerenka grinaisiais pinigais, elektroninių skaitmeninių būdų paukotas lėšas labai lengva atsekti ir įsitikinti, kur jos nukeliauja. Na, o organizacijos savo rekvizitus ir savo tikrąjį banko sąskaitos numeris skelbia savo internetiniame puslapyje ir niekur kitur. Taip, tai dabar kalbam apie organizacijas, bet yra ir daug tokių pavienių žmonių iniciatyvų, kad štai aš noriu, pavyzdžiui, surinkti paramą, paukokit man į mano sąskaitą ir aš važiuosiu į Lvivo ar Kyjivo apylinkes ir tiesiai žmonėms prie jų durų padėsiu tą paramą, kurią jūs saukojat. Ar galima tuo pasitikėti? Turbūt labai svarbu, kas žada ir ar tikrai tas žmogus yra mums žinomas, ar asmeniškai mes jį pažįstame ir turbūt jeigu mes na, galime jo pasitikėti, tikrai yra tokių žmonių, kurie turi tiesioginius kontaktus, tai galima būtų kartu su jais jo bendradarbiauti, bet labai yra svarbu akcentuoti, kad na, paramos iniciatyvas ir turėtų gyvendinti labdaros ir paramos organizacijos, būtent jos ir buvo išrastas mūsų visuomenė.
bendruomenių. Ir kai paramos ir labdaros organizacijos įgyvendina veiklą, jos iš esmės yra reguliuojamos, jos yra atskaitingos, jos turi prievalės pagal įstatyminę bazę. Ir jeigu yra tik kokios abejonės arba neskaidrumo šešėlis, jos neša pakankamai rimtą atsakomybę ir galima susigražinti ir lėšas ir galima ten įvairius, žodžiu, irgi mechanizmus jom pritaikyti. Kai tuo tarpu fiziniai asmenys, kurie skelbia savo banko sąskaitą, tai gali būti iš esmės net mokesčių administratorius traktuojama kaip jo pajamos. Ir nereikia nustepti, jeigu, pavyzdžiui, metų pabaigoje mokesčių administratorius, mokesčių inspekcija ateis ir pasakys, na, gyventojų pajamų mokestį reikėtų susimokėti. Nes, na, tokias iniciatyvas, ypač reikšmingesnės iniciatyvas, ir reikėtų kooperuojantis įgyvendinti kartu su paramos organizacijomis. Taip, ir jūsų Aukok LT platforma ir vienyje keletą skirtingų organizacijų. Ką apskritai apie aukojimą, kokias tendencijas šiuo metu pastebit? Ar žmonės, pavyzdžiui, vis dar taip pat intensyviai aukoja kaip karo pradžioje, ar kažkaip keičiasi šitą tendenciją? Pirmasias trejas karo savaitės aukojimai Lietuvoje tikrai buvo rekordiniai. Tai buvo ir Aukok LT portale tą pastebėjome, tą tikrai gali patvirtinti ir kitos organizacijos. Tokių skaičių ir fizinių bei juridinių asmenų ir verslo įmonių aukojimų tikrai nėra niekada buvę. Šiuo metu be jokios abejonės rautai yra šiek tiek nuslopę, tai yra natūralu ir turbūt normalu, tačiau labai svarbu pabrėžti, kad vis tiek jie išlieka labai aukšti. Mes galime lyginti su anksčiau, na, taikos periodu buvusiais aukojimais, tai jie anksčiau būdavo prieš kalėdas labai labai intensyvus, tai šią akimirką žmonės net dvigubai, trigubai daugiau aukoja, lyginant ne prieš kalėdinių laikotarpių. Ačiū Jums. Tai aukojimo internetu portalo Aukok LT.